Sveiki visi, su jumis ar Games to Centrics ir labai nelauktas, o gal ir lauktas Kerbal Space Program. Ypač ten laimės ar kas ten kažkas tikrai laukia, tai va. Tai atsiprašau labai, kad taip ilgai nekėriau serijų, bet nebuvo laiko. Taip, tai aš sugalvojau, kad kadangi taip ar taip vis tiek labai seniai žaidžiau, ir buvodžiau kaip žaidžiu, reiks kur naują erdvėlaivį ir su juo skrist į planetą Ivė. Ten žodžiu, violetinė, jinai vietoj Veneros, nesvarbu. Taip, tai koks pavadinimas? Ai, sugalvoju. Suolo. Express MK vienas X gerai, tai va. Manau, kad pradžioj reikia, kad nusileisti reikės. Ai. Kio šito. Ir motininio šito. Ir čia bus vien tik nusileisti ant planetos. Bum bum. Dekapleris. O gadno. Ai be, jeigu ką blogai darysiu, arba žinot kokių nors... Žinau, geresnių būdų arba kaip patobulinti tą daiktą, kad tikrai nuskristų, tai parašykite komentarus būtinai. Jeigu neparašysit, tai jūs mirsit lėtą bei baisų gyvenimą. Ne, jokauju. Pam pam pam, pam pam. Nope. Prum prum. Bet, čia užmiršau. Jup. Kaip šitą uždėt? Ai! Čia kur stolina. Viskas aišku. Tai va. Ai, parašykite komentarus, kokius norit žaidimus žiūrėt, arba kokiu nors kalėdinio mapu, nes vis dėlto Minecraft'o. Nes vis dėlto jau kalėdos artėja, tai... Jei žinot kokių gerų, ten kur jokskės ar dar kas žaidžia, nesvarbu, tai atsiųskit, pažaisimės. With a kalėdinis spirit. Trys tokie. Manau, kad pradžioj su nauja raketa reikėtų nuskristi mėnulį. O tada ir į Ivę. Nes iškart kažkaip... Oh my god. Sorry, kad tylu, bet nėra apie ką pašnekėt. Apie ką čia pašnekėjus? Ajo, bet Dovydas. Final. Kas neusukat, pažiūrėkit jo vlogus. Dovido vlogai. Nes jie... Aš turėjau šiaip tylėt, bet ir tavo prašnekų prašnekėsiu. Pakalbėsiu. Ne, jau ką. Ne, nieko. Su šia. Nežinau. Bet Dovydas... Dovydas sakė, kad tikėms naują amneziją. Tai visi būtinai laukit. Aš nieko nesakiau. Aš nieko nesakiau. Nors gal sakiau. Nu, tu buvai biškiai neblaivio proto, nelabai pesimėjai. Aš laiką neblaivio proto, sorry. Dabar aš kaip tik žiūriu laišką, kurį mums atsiuntė Maker Studios. Iš Amerikos. Iš Amerikos, iš... Yes. Tiksliau pasakysiu, Los Angeles, Kalifornijos, kuriame rašo, tai dirb, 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 kad... Kad... Čia... Žodžiu, kad mes gavom sąskaitę, tiksliau, kad žodžiu, kad... kiek uždirbom pinigų.
Ir uždirbom, noriu pasigirt. Labai daug. Dolerį iš šiam vieną centą. Dėkui visiems 10 tūkstančių žmonių, bet tik 8 tūkstančiai buvo priskaityta, kurie žiūrėjo video ir mums jokavo. Jo. Ne, rimtai, dėkui, kad žiūrite. Tai čia, čia jau iš karto, aišku, kad dėkui. Tik tai yra biškai nesąmonė, kad tas Maker Studios, ne, nuskaičiuoja 10% nuo visko. Pavyzdžiui, uždirbom kokius 10 dolerių, nuskaičiuoja 10%, tai mes, reiškia, šešis dolerius. Fucking math. Beje, aš kažkaip pagalvojau, jeigu mes uždirbom tik 6 dolerių, oi, 6 dolerius, būtų gerai, uždirbom 1 dolerį. 60 centų. Taip. Ne, iš tikrųjų, ta laiška buvo nusiųst brangiau, negu mums atsiųst, oi, Jėzau, negu mums atsiųst nuo tos kelis dolerius. Į PayPal. Oh, what? A, nu jo. Kas tai, buvo? Nieko, iš kvos telefonų išmečiau. Ai. Ha, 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 ha. O, bitch. O, bitch. O, aš viską sudabinau. Plaukim biškai. Ką, išsim. Kad jie nėra ką laukti. Tai va, tai kol baudas man trenkia su galva. Su pagaliai galva man. Aš mėginau statyti laivą, savo jeigu jį lengėdėjau kaip iš kilometro. Ja, dabar aš viską subuginau ir sugadinau. Kaip visada aš kaltas. Kaip tik dabar vardu mūsų, vartau, vartau mūsų, kaip sakant, kalendorių, tai buvo visas gruodžio mėnesis ir mes mums susiplanavę maždaug kaip joks kas padarė advento kalendorių, ne? Mes norėjom tą puikią idėją pasiskolinti, nes... Pasiskolinti, taip. Nekopijuoti, jo. Ir tą patį padaryti. Tai, man, pavyzdžiui, gruodžio pirmą dieną buvo Minecraft pasisveikinimas, what? Šodžius. Sekmadienis pumpučia special. Pirmadienis, nu žodžiu, ir visų Happy Meals panašiai. Happy Wheels, meal. Ne Happy Meals. Bet kažkaip taip išėjo. Sugeba. Kad mes nenufilmavom. Mes biški nespėjom. Mes biški nespėjom, mes labai užsiėjom žmonės, kaip jau galit suprasti. Oi. Tai va. Kaip suprasti. Tai vat ir tiek. Žinai, kad aš dabar viską sugadinau. Per mane. Tave. Per tave. Per mane. Jau. Jei gausi dabar toks ilgas video, kad jis užims man 1000 gigų. Ne, pradžioj ištrinsim iš. Jeigu nekopėjom. Galim netrinti, gerai. Ne, mes nieko netrinsim. Ne, gerai. Tai buvo taip... Oi. Tai jeigu grubus tas advento kalendorius, tai... Ramiau. Šiandien yra gruodžio 11. O tu dar nori nuo gruodžio 1 pradėti advento kalendorių iškirto batereiką man. O, nice. Eik. Sveikinu. Niekam čia sveikinu. Bet jis kanalo 5 štukas. Slash not. Close enough. Bet... 400 ar kiek ten? Kanalo 700. Nors dabar kainuoja 5. Aš turiu gal seisų, kurie jeigu žiūrėti mano vlogas, aš vis tai kas su juo kalbu. Pa. Ir jisai kanalo 700 litų. Ir taip, visiškai teisingai. Aš baisi gėlius, kad jau nusipirkau, nes jis iš tikrųjų lievas. Jei dabar jis kainuoja, gali iš tikrųjų nusipirkti už 400. Jei ne už 300, už 400. Ja, jeigu ne, jo. Taigi failed of the fail, pagalvau kitą kartą, kad gali šitą, telefonai pinga baisi greit, ypač Samsungai. Stop. Taip, tik dovdas tiesiog išnyko. Ne, išėjo. Ne, neišėjo. Ne, jisai atsirado vėl. Dėja, nepavyko atsikratyti. Dėja. Tiksliai pavartojo. Baisiai tiksliai. What? Ai. Beje, aš prisiminu... Ajo, tai jau... Įsijungsiu... Ajo. Kaip žinau, kad iš tos serijos visi labai laukia. Bent jau vienas mūsų toks žiūrovas laimės, koks ten va,
tu atidarysi savo. Aš jau apie jį kalbėjau, ne. Ne, bet labai, trumpai labai neaiškiai. Aš... Bet... Nekau, ką. Dabar pala. Bandysiu surasti jo pranešimus, kaip jis įrašo. Aš nieko logo nesku, bet... Ne, tai gerai. Žmogus domės, jis nori. Viską, žinai. Bet ta prasme, čia niekas ant jo niekas nesuori, bet... Kyrikam. Pavyzdžiui, ant video naujas intro, kada KSP vėdino. Žiūrim toliau. Daugiau... Tai jis nori KSP. Nu, aš daugiau nesikramo. Man, pavyzdžiui, yra smagu, kad žmonės laukia kažko, ką aš darau. Ir pagaliau atėjo tas epizodas. Kurį aš ištrinsiu. Kurį aš ištrins, nes... Ne, kadangi jūs įmatot. Tau dabar nesirašinė, kokios tos garsas. Apsišykčiau iš... Akių. Jo, vieną dabar test flight aš padarysiu. Žiūrėsim, kai viskas gausis. Ir po to kilsim į menulį antroje serijoje. 1, 2, 3, 4, ne, ką. 3, 2, 1, kartai. Oi, nesurišau biški. Nu, kol kas viskas stabilo. Tai ką, kilti tiesiai tą jėvą, į tą įvį. Nes iš kurių jėvą ten. Bet kadangi įvį yra belekai toli. Čia. Čia pilna šiukšlių mano. Ir Benas, man yra baisiai optimistas. Ir su tokiu kliadaru planuoju nuskristi tą ievą įvį. Kas čia buvo? Buvo mažai trūkė iš principo. Ne, aš netyčia speisą. O, dar čia dalis. Aš netyčia speisą. O, minulis. Munulis. Netyčia speisą paspaudžiu. O ką tai reiškia? Nežinai, ką reiškia space. Space bar. Tai tarpas, bet tai o ką jis žaidina reiškia? Jisai šitą dalis raketos atskiria. Weakless assembly building. Aha. Very nice. Gerai. Nope, dar negalda. Noriu dabaigti, kad jis būtų tobulas. Ir tada bus. Mėgučio. Nu va, baigtas. Viskas. Tada atsiskiria šitas čia. O aš iš tikrųjų žiūrėjau ten tie kažkokie planai kaip viršų. Pala, stop. Ne, stop nereikia kaip viršų. Šitie va, kaip sakyti, sparnai ten tie mažiukai. Baigti taip losnoja, čia viskas gerai. Jo, jo, ten yra SAS, kur reguliuoja, kaip jie turi būti, kad būtų stabili raketa. Ai, bet aš kovoju, jie kažko ten, tokių nors ir velių palaikymų. Jaup. Gyvybės palaikymų tvarą. Jo, beje, dar atges mūsų Kerbal Space Spoon. Ne Kerbal Space, o Teket su manim ir Giorgio. Ne, šiaip ten visai neblogai vjūzų. 300. Kaip mums neblogai. Gaila, bet tai mums neblogai. Žiūrė, spaust peisą. O kad? Dabar kaip ten tas. O, pumputė šito laukia. Pumputė, jie visi sižiojo, ko jie laukia valgyti. Nežinau, noriu ką nors pasakyti pumpučiui, nes jis tikrai šitą žiūrės. Pažiūrėj. Ne. Tu metai žarbą tik, ne? Ne? Wow. Man tik tai... Dienas išneikia. Bet tu pažiūrėk, man žiūrėk vis ar keisa, kad jie sudavo tokia laiminga. Kai šypsas lyg... Lyga... Pavyzdžiui, dabar, žinok, ne visi. Čia man pasitaikė tokie. O, jau vienas jau. Guskermanas jau... Bet jie išgyveno, tikrai tai. Šiuo nastabiu, oh my goodness, oh my damn. Ažia, įvėje yra. Čia kitas, o ten trečias kažkur apačioj. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote, lauk tik daug serijos, bei tekit, bei viso kito, bei gal net. Ir K.
kalėdinio adventos ten kažkokių ne, tų serijų. Jo, bet atsiųskit Minecraft kalėdinių mapų pavadinimus kokius, arba linkus, kur siūsti, žiauriai būtų fainai. Po to mes tukusim į žemę. Taip, tai. Man įdomu bus žiūrėti, kaip jis išgyvens. Jis išgyvens. Kaip jau vaikus susilauks, jis išgyvens. Nesvarbu. Žodžiu, ačiū, kad žiūrėjote. Laukite kitų flipping serijų. Ir nelaikinkit, nesubscribe, nesubscribinkit. Jei patiko iš tikrųjų, tik tai slaidą laikinkit. O šiaip ne, jokų būtų. Bet jei nesubscribe, nesubscribe, mus tas labai padeda. Taip pat, nusileidam žemės, ačiū, kad žiūrėjote, laukite kitų serijų.